Masačusetso Amherso universitete sukurta medžiaga, limpanti prie bet kokių bent kiek lygių paviršių neribotą kiekį kartų. Išradėjai audinį pavadino geksin. Išradimas įkvėptas roplių gekonų, kurie gali laipėti vertikaliais paviršiais, o išsilaikyti ant stiklo jiems užtenka vos vieno piršto. Šiems driežams tai pavyksta dėl daugybės smulkių plaukelių, kurie prie paviršiaus prikimba dėl reiškinio, fizikoje žinoma kaip van der Waalso jėga. Demonstruodami, kaip geksin išlaiko didelius svorius, išradėjai ant visokių šeilės paviršių lipdė kompiuterio monitorių. Geksin prototipai išbandyti dar 2011 metais, tačiau visai neseniai išradimu susidomėjo Jungtinių Amerikos valstijų agentūra DARPA, kuri tikisi, kad iš geksin pavyks pagaminti pirštinės, kuriomis naudodamiesi laipioti sienomis galėtų kariai. O kalbant apie buitį, tikimasi, kad šis išradimas galėtų pakeisti velkro ir įvairias lipnės juosteles, skirtas nepažeisti sienų. Kaip pavyzdį, kūrėjai pademonstravo ant stiklo pakabinę 42 colių televizorių. Sveiki, brangiai! Vėl penktadienis ir laida apie technologijas IT+. Šiandien keliausime į Los Andželą, kur šią savaitę vyko E3 žaidimų paroda. Taip pat jūs laukia kitos naujienos ir įdomybės. Aš Elita ir mes pradedame laidą. Šią savaitę Los Andželė vyko kompiuterinių žaidimų paroda E3, kurioje pristatyta daug žaidimų pasaulio naujovių. Atrinkome keletą parodos akimirkų ir dalijomės su jumis. Microsoft pradėjo prezentaciją su Call of Duty Advanced Warfare vaizdais demonstruodama, kaip žaidimas veiks ant Xbox One konsolės. Taip pat buvo pristatytas Rise of the Tomb Raider 2013 metais išėjusios pirmosios iš naujo pasakojamos istorijos dalies tęsinys. Prezentacijos pabaigoje parodytas itin laukiamas Halo 5 Guardians anonsas ir pristatytas 4 pirmųjų Halo žaidimų rinkinys, skirtas Xbox One. Electronic Arts pranešė apie Battlefield Hardline. Žaidimo uždaras beta testavimas pradėtas jau šią savaitę. Į prekybą žaidimą ketinama išleisti spalio pabaigoje. Toliau ketvirti Simsai, kuriejas akcentuoja, kad jie bus protingesni, emocionalesni ir šiaip įvairesni. Parodytas ir Mirror's Edge 2 žaidimo vaizdo įrašas. Žaidimo stilistika lieka labai artima pirmąjį jo daliai, o jis pats turėtų pasirodyti kada nors 2015 metais. Bendrovė BioWare pristatė filmuką, kuriame kūrėjai papasakoja apie naujus savo projektus. Dar vieną dalį – Mass Effect ir visiškai naują, dar neturinti pavadinimo žaidimą. Bendrovė Ubisoft pademonstravo naujosios pirmojo asmens šaudyklės Far Cry vaizdo medžiagą. Šioje dalyje dar daugiau galimybių. Nuo šiol priešai gali užpulti ir iš dangaus, taip pat akcentuojama pasaulyje veikianti ekosistema. Far Cry 4 pasirodys šių metų lapkritį. Kitais metais bus išleistas Rainbow Six Siege žaidimas, kuriame labai svarbus multiplėrio elementas. Taip pat žaidimo pasaulį galima greuti, pavyzdžiui, sienoje išsprogdinti angą. Sony savo pristatyme akcentavo žaidimus kurtus išskirtinai PlayStation 4 konsoliai. Pirmiausia, Little Big Planet 3 dalis – tai kūrybiškas galvosukis, beveik neturintis žaidimo konsolės elementų. Taip pat pristatyta 4 nuotykių ir veiksmo Uncharted dalis – A Thief's End. Jis turėtų pasirodyti kitais metais ir tikėtina, kad bus paskutinė serijos dalis. Metų žaidimo apdovanojama 2013 metais laimėjęs The Last of Us bus išleistas ir žaidimų konsoliai PlayStation 4. Sony parodė vaizdo medžiagą, kaip jis atrodys ant naujos kartos konsolės. Aišku, kad norint išbandyti visus gerus žaidimus, patiems teks įsigyti ir kompiuterį, ir PlayStation, ir Xbox'ą. O dabar naujienos ir įdomybės. Bendrovė Apple atnaujino rekomendacijas, skirtas įvairių priedų išmaniesiems įrenginiams gamintojams. Viena iš naujienų – nurodymas, kaip gaminti ausines naudojant Lightning jungtį. Tikėtina, kad su laiku Apple renginiuose nebeliks standartinės 3,5 mm ausinių jungties. Gali būti, kad šiemet išvysime 6 iPhone ir gandais apipinta Apple Watch. Įvairūs gandai, informacijos nutekėjimas ir rinkos nuspėjamumas veda prie išvados, kad abiejų Apple naujovių galime tikėti spalio mėnesį. Kol kas nauji išmanieji įrenginiai neturi jokios oficialios informacijos. Čia matome entuziastų sukurtą iWatch koncepciją. Prieš kelias dienas nutekėjo nuotraukos iš gamyklos Kinijoje, kur gaminamos iPhone 6 detalės. Lenkijos mokslininkai sukūrė metodą, kaip aptikti girtaujančius prie vairo. Lazerių technologija pagrįstas prietaisas aptinka automobilio salone esančius alkoholio garus.
tikimasi, kad ateityje tokia technologija galėtų pranešti policijos pareigūnams apie automobilius, kuriuos reikėtų stabdyti patikrinti. Tiesa, tokia technologija būtų nesudėtinga apgauti. Užtektų važiuoti atidarytais langais ir garų salone neliktų. Tačiau toks bandymas išsisukti lengvai nuspėjamas. Tekstilės dizaineriai iš Budapešto sukūrė megztinį, kurio tiesiog prilietus rankovę, kapišoną ar kitą megztinio vietą galima išsiųsti iš anksto paruoštas slaptas žinutes. Pavyzdžiui, kad šiuo metu negalite atsakyti, arba kilus bėdai pranešti apie nelaimę, kai skambutis ar žinutės rašymas pritrauktų per daug dėmesio. Bandomajame modelyje įmontuotas Arduino mikrovaldiklis ir integruotas GSM modulis, todėl tam, kad veiktų, megztiniui nereikia išmaniojo telefono. Naudojantis Instagram ar Photoshop pagražinti save prieš keliant nuotraukai socialinį tinklą jau rodos įprasta. Tačiau su vaizdo medžiaga tai padaryti kur kas sudėtingiau. Kickstarteryje pradėtos rinkti lėšos programėliai, kuri realiuoju laiku gali pakeisti veido bruožus. Įvairūs filtrai keičia akių spalvą, veido formą ir išlygina odą. Taip pat yra galimybė žmogų paversti zombiu ar meškinu, simuliuoti rentgeno vaizdą. Kol kas programėlė numatoma iPhone 5 telefonams. Tačiau iki metų pabaigos ji taps prieinama ir Android naudotojams. Saugumo ekspertai iš New Jersey sukūrė naują sprendimą atrakinti išmaniajam įrenginiui. Tai vingiuota linija, kurie įteigia, kad tokia sistema suteikia ženkliai daugiau saugumo nei PIN kodas, tekstinis slaptažodis ar 9 taškų sujungimo metodas, nes vartotojai nesinaudoja nuspėjamosiomis sistemomis. Kai vis daugiau žmonių naudojasi mobiliuoju parašu, atlieka mokėjimus ir telefone išsaugota daug kitų slaptažodžių, išmaniųjų įrenginių saugumas tampa ypač aktualus. Laisvos formos linijos gali būti įvairiausios, nupieštos keliais pirštais vienu metu naudojant multi-touch technologiją. Be to registruojamas ir piešimo greitis bei kampų aštrumas. Sistemos, kurie atliko bandymus, žmonėms duota sukurti savo atrakinimo piešinį ir tirta kokiu tikslumu autorius jie atkartojo iš karto ir praėjus daugiau laiko. Taip pat buvo bandoma, ar žmogus iš šalies pamatęs atliekamą gestą sugeba jį atkartoti. Žinoma, ne vienas stebėtojas atrakinti įrenginio nesugebėjo. Kągi tiek šį kartą. Ačiū, kad žiūrėjot. Linkiu Jums laimingo 13 penktadienio. Čia buvo Elita ir laida IT+. Iki pasimatymo.